Tvanki liepos naktis. Tu užmigai supamojoje kėdėje. Staiga tu krūpteli ir atsikeli menkai orientuotas. Televizorius įjungtas, tačiau nėra jokio garso. Tu įtempi akis, kad suprastum, ką matai. Dvi vaiduokliškos figūros, dėvinčios kostiumus ir šalmus, minkštai šoka. Jos atlieka keistus mažus trakaliojimo primenančius judesius, kurie išjudina juos į viršų tarp vos žiūrimų dulkių debesų. Tačiau kažkas ne taip. Pašokus, per ilgai užtrunka nusileisti ant žemės. Net ir būdami griozdiški, jie atrodo lyg sklendžiantis šiek tiek. Tu pasitrini akis, tačiau blausus ekranas išlieka. Iš visų įvykių susijusių su Apollo 11 nusileidimu mėnulyje 1969 metų Liepos 20 dieną, mano pats ryškiausias prisiminimas yra nepaprasta vaizdo kokybė. Neilas Armstrongas ir Buzzas Aldrinas šlepsėjo pilku dulkėtų mėnulio paviršiumi, dideliai žemiai šmėkščiant danguje, kol Michaelas Collinsas, kaip paties mėnulio mėnulis, skriejo virš jų vienišoje budėtojo orbitoje. Taip, tai buvo neįtikėtinas technologinis pasiekimas – Jungtinių Amerikos valstijų triumfas. Taip, astronautai pademonstravo ypatingą drąsą. Taip, kaip Armstrongas pasakė tik išlipęs iš erdvėlaivio, tai buvo istorinis žingsnis žmonijai. Tačiau jei išjungtumėte transliacijos tarp misijos kontrolės ir ramybės jūros garsą su sąmoningai rutinišku pokalbiu, ir stebėtumėte juodai baltą televizoriaus ekraną, galėtumėte išvelgti, kad žmonės įžengė į mito ir legendos karalystę. Kartą mes pakilome į Saulės sistemą. Keleriems metams. Tada mes išskubėjome atgalios. Kodėl? Kas atsitiko? Koks yra tikrasis Apollo tikslas? Apollo perteikė pasitikėjimą, energiją ir gilias įžvalgas, kurios patraukė pasaulio vaizduotę. Tai įkvėpė optimizmą technologijai, entuziazmą ateičiai. Jei mes galėjome išsilaipinti mėnulyje, daugelis klausia, ką dar mes gebame padaryti? Gali būti, kad mes atradome šią naują perspektyvą kaip tik laiku, kai technologija grasina gyvybei pasaulyje. Koks bebūtų Apollo programą paskatinęs tikslas, kaip mes bebūtume įklimpę į šaltojo karo nacionalizmą ir mirties instrumentų gamybą, neišvengiamas suvokimas apie Žemės vienybę ir trapumą yra vienas iš aiškiausių ir šviesiausių programos laimėjimų. Netikėta, didžiausia Apollo dovana.